Sveiki, norėčiau visus pasveikinti su naujais metais, 2015 metais. Atverkime naują puslapio lapą, pradėkim rašyti naują istoriją, nuveikim šiais metais kažką gero. To ir linkiu visiems šiais metais, kad šie metai būtų išties ypatingi ir kažką visi nuveiktume naudingo ir prasmingo. Taigi, sveikinu visus. Sveiki, su jumis Minecraft Darius ir mes šiandien žaidžiame privačiame Minecraft serveryje Lazuritas. Taigi, hello everybody, tai šiandien iš tiesų yra nemažai ką parodyti ir nemažai ką galime nudirbti. Taigi, aprodysiu šiek tiek padarytų darbų. Taigi, šitoje pusėje turiu pasidaręs praėjimą į mūsų vidinį kiemą. Ir štai čia jau pradėjau kai ką naujo statyti, taigi kol kas nepasakosiu būtent ką statau, tiksliau papasakosiu ką statau, bet nepasakosiu kiek daug žadu statyti, tiesiog pastatom, pasakau ir tiesiog noriu išmokti mažiau kalbėti, daugiau daryti, nes na tiesiog suprantat jį, tai va. Šitoj vietoj pasidariau laiptus, jie nėra užbaigti. Čia nusikasiu šitą kampą, čia padariau didelius laiptus, štai vat parodysiu, aštuoni pločio patys laiptai, čia yra iš šito slebų sudėtų, nu vien žodžiu, čia tie, kur kraftanas iš slebų sandstone'as, čia paprasti sandstone'o laiptai, man atrodo, kitur nėra, štai čia naudojama prismarino blokus, tai bricks prismarin, tiesiog toj parodysiu, iš kur mes jų tiek daug gavome. To jau. Tai vat, sakau, šita vieta dar nebaigta ir va čia net per video aš ir žadu parodyti, ką žadu čia dar statyti ir net pastatyti. Tai vat, kokia visa šito esmė, tai sugalvojau, jog turėtume mes šitą kalno viršūnę išlyginti ir ant jos ateityje turėtų atsirasti kažkokią didelę šventyklą arba pastatas, bet tiesiog tikrai didelis čia. Ir kol kas noriu tiesiog pasidaryti laiptus ir tikrai gražiai atrodančius su ornamentais ir tokius masiškus. Tai va, sumašiau, kad iš ties, tiksliau aš jau senai buvau sumastęs, kad darysime viską iš prezmarino ir sandstone'o. Ir tai va, sakau, kol kas sugalvojau tokį pagrindą dėti žalę, nes, na, kaip atsimenat, prie tam video sakiau, kad labai trūksta man žalumos, tai šiek tiek duos tos žalumos, bent jau tiesiog visai fainiai atrodo, man tikrai fainiai atrodo, o prezmarino blokų daug turiu. Tai va, čia padarysim laiptus. Ir taip pat padarysime laiptus einant nuo spono, tai reiškia štai čia bus laiptai, va čia dabar taip galėtume leistis, va ten į apačią. Tai va, čia viską sulyginsim, nukasinėsim, šitą viršų išlyginsim, bet pilį statysiu, ne pilio šventyklą, kažką tokio statysiu negreitai. Tai sakau, pirmą laiptai, apačią, po to čia išlyginu ir kažką čia ant viršų statysiu vėliau, negreitai dar, nes čia tikrai didelį reikės statyti. Tai jo, dabar esu sugalvojęs, kad čia truputėlį nukasiu šitą vietą ir čia, kad tiesiog negalėtų taip užlipti, čia bus tokie borteliai padaryti specialūs ir ornamentai. Tai vat sakau, šiandien vat ar darysim bortelius ir ornamentus. Taip pat vat, čia dar reikia nukasti du blokus į vidų, kad galėtų čia padaryti irgi ornamentų vietą. Nu, žodžiu, tai įdomų dalyką. Ir jo, tai kol kas šiandienos tikslas bus toks pastatyti. Na, bet dar turiu ką aprodyti. Tai vat, na, dėl šito nago kol kas nieko, dar atidedu jo statymus. Bet jo, tai vat į serverį atėjo daug naujų žmonių. Labai daug jų yra iš praeito mono serverio, tai Lithuanian Plug LTP sezono antro ir pirmo žaidėjai. Kol kas net nenoriu jų pristatyti, vėliau bus video, kur ten visus aprodysiu, nes iš ties daug atėjo, daug. Dabar tikrai pridėjau daug jums tikrai pažįstamų žmonių. Ir iš ties viskas labai pagyvėjo, labai paįdomėjo ir taip, na tiesiog, iš ties yra žiauriai awesome. Tai vat, ir pradėjom mes daryti ten tą guardiansų fermą, tai dabar žiūrėkit, aš prie tam video parodžiau, jog pasidariau, eik tu na, čia bambus problema, turėtų labai stipriai pradėti pulti. Tai vat, aš parodžiu jums, kad toj pusėje aš pasidariau portalą, ne, čia kažkas irgi pasidarė, tai pasirodo, aš to portalo jau nebeturiu, aš žinau dėl ko? O, tu kurmi.
Nereikėjo taip daryti. Nereikėjo taip daryti. Nu gal nueisim kaip nors. Ką čia, esmė tame, kad nusprendžiau, kad aš toj vietoj nieko nestatysiu ir tą vietą kaip ir atidaviau boosteriui, tai ten toj vietoj, kur aš buvau pasistatęs ten tą portalą, tai ten dabar gyvena boosteris ir aš tos vietos nebeturiu, nes iš ties nusprendžiu, jog man nereikia antros vietos. Aš pasilieku ten, kur ir stačiau, tai va ten, kur dabar ir žadu statyti viską, ten ir statysiu. Tiesiog nereikia nebaigus darbų perėti prie kitų. Tiesiog man patiks, viskas bus gerai. Tai va, čia turime naują vietą, kur keliaujame į savo Guardiansų fermą. Tai aš jums esu, man atrodo, saprodęs, kur yra ta vieta. Ten buvo ta povandeninė šventykla, tai mes ją visi per kelias dienas Mes ją visi per kelias dienas nusausinom ir nukasėm. Tai ten dabar yra milžiniška skylė. Ir toje skylėje mes padarėm jų fermą. Taigi, tu jau parodysiu viską, kaip vyksta. Tai vat mūsų darbo vieta ir žiūrėkit, kas čia vyksta. Va čia yra awesome dalykas. Dar čia išties liko daug ko padaryti, bet vis tiek. Jau pradžia šiek tiek tokia yra. Tai vat, kaip matote, visa nusausinta, visa kietai padaryta ir jau po biškį darome vietą, kur jie sponinsis. Tai pagal logiką jie jau turėtų čia sponintis, bet nežinau dėl ko nesisponina. Whatever. Nu, čia aš nežinau, kol kas šitą dalį ne aš darau, čia Andrius labiau stato šitą fermą. Aš tiesiog resursus jam nerenku ir duodu. Nu, vien žodžiu, whatever. Čia iš esmės jie turėtų sponintis, bet nelabai žinau dėl ko taip nėra. Na, sužinosim ateityje. Tai vat, kol nukasėm, iš ties prisirinkom žiauri daug blokų. Tai dabar, sakau, turiu statymams tų blokų ir tiesiog, čia iš ties awesome žiauri išeis. Tu duos žiauri daug experience, mes darysime XP fermą, kaip galim pasakyti. Pala, aš tik dabar vieną dalyką noriu padaryti, tai povelnių paklaus, kodėl jie nesisponina. Chat, show. Kodėl Guardians nesispavnina? Andrius turėtų žinoti. Retai krenta. Kaip. Gerai, šitą aš nežinojau, kad jie retai krenta. Dien žodžio, suprantat, tų linijų bus va čia per visą tą, tai dažniau. Na jo, čia teisingai rašo, kai daugiau bus ten to, daugiau, ne žodžio, whatever. Tiesiog čia dar liko, tikrai tą fermą padaryti, jo, porą buvo nukritę, whatever. Tai va, šitas, sakau, dabar pirmasis mūsų serverio in progress dalykas, kurį dabar darome. Ir jo, taigi aš keliauju dabar nuomiai ir manau, pradedam ten tą padarinėti, padarom ten, kur sakiau, prie laiptų. Tai va, susitiksim ten. Tai va, pasiėmiau bloko, pasidariau crafting table ir aš neįsivaizduoju, kaip mes žadam daryti tą vietą, bet tiesiog kol nedarysim, tol negalim pasakyti. Taigi, pasiėmiau prizmarino ir prizmarino plytų, sandstone yra mažai visokiausia ir tiesiog šitą vietą iš ties tos bartelius reikia kažkaip uždėti. Pagal mano idėją, aš iš ties gal norėčiau kažką daryti, kad, na žiūrėkit, tai jau čia dar truputėlį liko nukasti. Ir galiu parodyti, kokią aš turėjau idėją. Čia vis tiek nematys. Jeigu aš uždengsiu, labai masiškai laiptai atrodus, bet to. Tai vat, dėkim, nu, čia irgi nematys, taupom, dėkim. Užsidengiam šitaip. Ir tada ant pačio viršaus. Aš galvoju, šitą, tai yra ta
šitą vietą, tai yra va ta platforma visą sandstone uždengti, tai tik tais ornamentus daryti tik po laiptais. Tai žiūrėk, dėkim yra šitaip ir tiesiog daryti štai šitoje vietoje, dėkim didi štai blokus, net nežinau, kažką sugalvoti, tiesiog va tokio stiliaus. Kol kas neįsivaizduoju, ką galim daryti, bet galbūt padarysim. Taigi dabar tiesiog sau duodu laiko pagalvoti, ką man čia daryti. Ir... na jo. To jau ir susitiksime. Thank you.
Tai va, baigiam statyti pačią pradžią, tai nėra pabaiga, tai va pastačiau. Kaip aš įsivaizdavau laiptų fragmentą, tai iš esmės pastatėme pusę laiptų šitų, na iš ties čia galim sakyti patys didžiausi laiptai ir yra. Tai štai va šitaip aš sugalvojau padaryti, šitą vietą, na dabar vat ką matote, tai galbūt čia atrodo baigtinis variantas, štai čia dar tikrai kažką darysiu, nes tikrai taip nepaliksiu, štai ten matot vat ir tarpelis, na vien žodžiu, čia tvarkysiu, dar idėjų reikia generuoti ir panašiai. Tai vat, štai čia dar irgi manau reikės palaukti, nes tiesiog va šitą irgi manau nukasiu, tai čia irgi reikės lyginimo, gal visą šitą nukasiu lygiai pat ten, tai dar nesu užtikrintas, tiesiog dabar taip palikau. Tiesiog čia nėra tiesiog, kad pastatai priklijo ir nieko nebepadarysiu, visą laiką galėsiu pakeisti, visą laiką galėsiu dėdėti, galėsiu čia dastatyti apačią ir panašiai. Tai vat, štai čia šiandien nedarysiu. Iš esmės čia nieko naujo, tas pats kas kitoj pusėj čia bus, tik tais kad čia reikės dar daug nukasti, tai pas tiesiog per video galvoju šį kartą pasiliekam ten per live stream ar per kur nors kitur padarysiu. Tai vat, borteliai, dar liko tik tais bortelius kokius nors sugalvoti, bet čia ateičiai dabar tiesiog nesuksiu tiek daug galvos, bet kaip matote jau turime šiokius tokius laiptus į viršų ir Man pavyko sukelti didybės, tiksliau ne didybės, bet apsitai, bent jau pats šitoj vietoj jaučiu, kad čia kažkas didelio yra, o kas man ir patinka, bent jau man labai patinka mano apsitai statyta, kad jaučiasi dydis pats viso šito dalyko, tai su šituo tiesą sakant, tai man pavyko padaryti, atrodo iš ties, nežinau, bent jau man iš ties patinka šitas dalykas, vat Andrius irgi sako, kad gražiai atrodo, tai didelis, man tiesiog žiūriu, patinka dideli dalykai. Tokie masyvus, stambus ir jo, tai vat spėjau šiam epizodui, aš tiek ir te padarau, tai vat susitiksim kitame video, vertinkit, komentuokit, rašykite apie šitą mano projektą, kaip čia man seka statyti ir panašiai, komentuokit ar gražiai ar ne, ką pakeisti ir panašiai, tai vat, o mes susitiksime kitame video, aš nusimausiu kepurę, tai vat, su jumis buvo Minecraft Darius. Ir atsisveikinu kito karto. See ya!